Ką mes turim toliau, tai Maseratis 2021 metų Levante, 29 400 mylių tik tai nuvažiavęs. Tai realiai labai nedaug, per 5 to jau bus 6 metai. O gavęs, kaip matot, vat, per priekinę dalį lūžus yra trūkusi lempa, kapotas, kita lempa taip pat sudaužyta, to šoninio plastmasės taip pat nėra, bamperis pažeistas. Prasideda draudimo aukcionas gruodžio 4 dieną, dabartiniai įstatymas tik tai prie bidas vadinamas $5600. Kainai turi dvigubus stiklus, gražų rūdų saloną, gerą apdailą. Salonas tikrai gražus. Tik panelė yra tokios pat spalvos, maišyta tokia juoda su rūda. Jie kūrėsi ir važiuoja, galim pabandyti užsivesti. Tai pažiūrėsim, iš eilės viską. Užsiveda be problemų. Ekranas multimedijos viskas veikos, nesudaužyta. Šildomos sėdynės, šildomas vairas. 3 litrai, visi 4 varomi ratai. Man patinka garsas, šiek tiek skamba, vis tiek išmetimas. Jo, jokių klaidų, kaip matot, nėra. Viduj taip pat viskas gražu. Visi valdymai, suspensionas, turbo modai, sport modai ir taip toliau. Viduj tikrai nėra prie ko prikipt. Viskas sėdi gražiai. Einam toliau pasižiūrėsim. Draudimas matau prižymėjęs kažkokių, tai va čia yra šiek tiek tokių įlenkimų, bet tie įlenkimai su meniniu lyginimu labai gražiai išsiims, tai nesimato jų, labai minimalus. Gražus galas, dvigubas išmetimas. Gražus dailus tokie klasikiniai ratukai Kaip minėjau, dabartinis statymas 5600. Bet čia tik tai prie bidas, draugai. Čia ne galutinė suma, už kiek jisai žaisis. Galutinis statymas bus per gyvą aukcioną.